Kojinė. Mano mama angelas, o tėtis negrų karalius. Kaip kažin ką, ne visi vaikai turi tokius nepaprastus tėvus. Ir kai tik mano tėtis baigs statyti laivą, tuoj atplauks ir pasijims mane kartu. Ir tada aš būsiu negrų princesė. Ei, op, tai bus smagumėlis. O štai ir ateina mano draugai. Tomis ir Anika, jie keliauja į mokyklą. Och, Pepe, kaip būtų smagu, jei tu eitum į mokyklą. Tu net neįsivaizduoji, kokia gera mūsų mokytoja. Taip, o kaip smagu mokykloje, aš pakvaiščiau, jei negalėčiau eiti į mokyklą. Ten taip ilgai nereikia būti, tik jau antros valandas. Taip, o paskui pradžių kalėdų atostogos, velykų atostogos ir vasaros atostogos. Šitaip neteisinga. Tai visai neteisinga. Aš to nepakeisiu. Kas atsitiko? Po 4 mėnesių kalėdos. Ir tada jūs gausite atostogas. O aš ką gausiu? Net mažutėlių kalėdų atostogų. Reikia kažką daryti. Aš einu kartu su jumis į mokyklą. O jeigu tie fokto bandys
Ar tu gali bandyti atsivesti kitame paskutume jos didžiulis ledurys ir aišku dar kai kuo. Ir dar kai kuo daugybė vilkų per savo gyvenimą susučipę. O dabar